Šokas mamai. Dukra stoties prostitutė. Aptarnavom jos viešbučiuose arba mašinuose. Valanda 60 eurų. Kaip jūs manot, kiek tame jūsų kaltės? Yra. Susitikimas po 5 metų. Tu su manimi nori bendrauti, aš tau ne dukra, tu gailiesi, kad mane iš vis pagimdyk. To čia yra tikrai nesąmonė. Vaikai yra mūsų elgesio atspindys. Yra kaip yra. Nuo antradienio iki ketvirtadienio per LNK.